Sveiki visi žinojai, Teams Gaming šiandien mes žaisim Fortnite'o. Tai jūs tikriausiai visi žinot, kad dabar yra season 7 ir aišku kalėdinė tema. Tai ir man šitą temą labai patinka. Tai jo, vakar ir šiandien jis leido Close Encounters, mano dabar mėgstamiausias game mode'as. Jis man visai patinka. Ir pažiūrėsim, kiek kilų galėsim gauti ir gal vieną gausim. Tai jo, jeigu jūs norėsite, kad padaryčiau kokius video su Edu, tada parašykite komentaruose. Ir aš nusipirkau Save the World'ą, tai jeigu jūs norėsite, kad padaryčiau Save the World'ą su savo geriausiu draugu, su jais susipažinsim tada per tą video, tada irgi parašykite komentaruose. Tai jo. Sėkot. Leisimės. Mes įvykim į kaimą ir čia vėlis buvo apie ginklus, o tai biškius. Yra toks žiauriai sunkus vietas rengas. Gerai, kad tai nesimėjau tada užtaipti. Bet tai geriausia. Keliaisime šiuo linksmų kaimą. Ok.
here. Kaip aš tai išgyvenu? Kažkaip nedaim. Stveris tiesiog ten dėsiu. Nebri. Kaip dabar iki 5. Jesus.
Właśnie gdzie będzie gra. Tuż moje sprawy. A my wciąż nie mamy roboty. Блин, куда он сбил? Потрепил на мане.
Капец, я ему часто... Ай, я не пойму. Капец, сейчас ты... А думал... Nežinau, kaip jis nerado tą pompą, bet... Man viskas gerai su... Čia dar vienas Galaxy skinas. Aš tave žinok tikrai nematau. Kodėl žmonės nėjama heavy shotgun nuskutė, va taip. Keista. Heavy shotgun kitam game yra kaip sniperis. Aš žinau, čia ne plėsta. Mano dabar yra heavy sniperis. Aš kalbu dabar visai. Thank you.
Ne, dáš mi vůbec takhle to sepnout na Kurwa się było. Blin, bieraj grę. Jak ja mam posiadać? Jakie jest twoje technologie? Tu nie wiem, że mogę. Fuck! Holy shit, man, she's okay. Ja
última hora, no blame. Sen niye biz? Nerede? Ne bir sedenti yiyorsun? Dövük biz. Mat. Ne var ya bu tıpkı? İşte ay madem bu tıpkı işte niye? Kira ju ten nemr. A ju sem tyš. Stara toke. Skai bez skatarne. Te ju jara. Tu bus se jara do šaučo to napče. Pamėginu dabar antrą pina gauti.
bugs. What they just done. Čia tai gera, aš ačiū atatavėm. Dabar man tik reikia suprasti, kad tu lipti. Oh, fuck, dėl... Tai gerai, ačiū visi, kad žiūrėjo šitą video, tik jums patiko, jeigu jūs norite dar daugiau apie video ir gal kitas, jeigu norite, bus Save the Worlders, su mano best friendu. Tai tada tiesiog prašyti komentarus arba norite patikyti šitą video. Ačiū, kad visi žiūrėjo. Davai.